padarė PCR testą, yra gerų žinių. Čia kai kurie komentavo, bet taip pat ir man parašė viešbutis, kad valdžia sutrumpino karantiną. Nu, tiesiog priėmė tokį įstatymą, nebe 10 dienų, o 7. Ir šiandien yra sausio 10 ir rytoj sausio 11 mane paleidžia. Žiūri, greitai ant staigių, tai dabar vakar jau naktį pradėjau pulti prie maršruto. Dabar einu detalizuoti dar tenais aš jį. Tai šiandien turiu susikrauti, apsikrauti savo dviratuką. Visus daiktus susirinkti. Ir tada važiuosim pas Vytautą. Aš tai turbūt, kad lėksiu su dviračiu per miestą. Ir tiesiog dėžę ir lagaminą taksą iškviesim. Įmesim į taksą ir taksas nuveš irgi pas Vytautą. Ir dar pas jį man reikės pabūt 4 dienas. Nes turėsiu dar užsukti į agentūrą vizų, kur paims mano piršto antspaudus. Ir tenais po 4 dienų jau ten viskas sutvarkys ir galėsiu ramiai keliauti. Taip sakė. Tai rytoj check-outas kaip ir 12 valandą, tai va iki 12 valandos turi viską sutvarkyti. Susimėdyti, susirinkti. Gerai, tai sutaupiau, nes šiaip planas buvo, kad 14 dieną išeisiu, ar 15 dar net. Tai vos net taip, jo, susitaupė tų dienelių, kas į naudą, žodžiu, good. Nu, o tai tiek tų mano daiktų visų, nežinau, daug, nedaug, labai sunku pasakyti, bet čia dar viskas taip pažiūrė. Vėlia kaip tai, kai sudėsiu struktūrizuotai tašiukus, maišiukus, tai viskas kur kas kompaktiškiau atrodys. Ir tilps, nes nu realiai su šitais visais daiktais aš keliavau per Lietuvą tas 4 dienas ir man tikrai užteko vietos, tai kaip ir turėtų būti okei. Bandom sudėti. Nes ir to jau mane išėjo iškraustis, tai iki to iškraustimo dar pabandysiu nueiti į miestą internetą susitvarkyti. Ir patalpas apleisim. Nu, viešbutis geras tikrai. Valgyt daug duoda, aptarnavimas geras, kondicionierius gerai veikia. Kaip ir viskas okei. Dar va, pasinaudosiu skalbenkę ir išsiplausiu rūbus. Taip, nu ką, tai bandom ant dugno dabar sudėti tai, ką mes manom, kad bus mažiausia naudojama, tai ko mes tikimės, tai yra visos atsarginės dalys. Tai yra elektronikos atsarga, visa mechanikos atsarga ir sakykime, zipai su špikiais papildomais, ko mes tikimės mažiausiai reikėtų naudoti kelionį. Jei šitų nepanaudosim, bus labai gerai. Čia iš šonės kišinės dar galima ir servetėlę sudėti. Galim dėti ant pačio dugno mechaniką. Čia visokios pompikės, klijai ir panašiai. Taip, ant viršaus galim dėti jau kažką iš savo būsto, PVZ, tarkim, kilimėlį galim dėti. Ne, kilimėlis turėtų eiti ant viršaus. Nes ryte, kai atsikeli, viską pakuojas, krauni, ir paskutinis dalykas, kurį susipakuoja, tai yra būna kilimėlis. Tai jeigu tu jį laikysi dugne, tai tu turėsi pirmą kilimėlį dėti, o tada visus likusius daiktus, tai geriau kilimėlį ant pačio galo ant viršaus užmesti. Tai manau, galim rūbus mesti. Taip. Kitoj pusėj ant dugno elektronika, ko irgi tikimės atsargos mažai naudot. Visokio papildomi tenais SIM kortelės, tiksliau SD kortelės, visokie laidžiukai, nu, adapteriukai,
atsarginis telefonas, čili pasimokiau. Nu ir galim sakyti vaistinėlę. Jeigu vaistinėlis netenka naudoti kelionį, tai labai gerai. Vadinas, supilinė kelionė įvyko. Neteko žaizdų lopit. Nu ir ant viršaus galim dėti miegmaišį. Mano miegmaišiukas. Ir kilimėlis. Dabar dar klausimas man yra su kuprinė. Ja, aš planuoju pasimti, nes blembački vis tiek, jeigu kažkur eisiu, tai kuprinę reikėtų turėti. O kuliai montuot, reikėtų irgi dugną turbūt. Kad ten nejudinama gulėtų. Jo. Nes čionais jau prasideda elektronikos skyrius, ta prasme, kompiuteris, powerbankas, dronas, laptopas ir nors saulės panelė bandysiu dėti ant pačio viršaus, ant palapinės. Bet jo, visas šitas kitas reikalas eis jau į priekinis tašiukus. Tai dugnas kaip ir dar va vietos tikrai turiu. Kažką įdėti, kas yra maistas turbūt bus. Ant mechanikos, gal net po mechaniką, ant pačio dugno tegul neįguli. Aišku, galėtų būti tokia minkštesnė, plonesnė, mažesnė, bet kadangi čia buvo mano rankinis bagažas, tai reikėjo biškį daiktų įsidėti. O šitą 5.11 patvari kuprinė. Visą čilę atlaikė, be jokių problemų. Paliksiu visgi tą kuprinę pas Vytautą, o į tos ugnikalnius nu kažką tokio labai popierinio, žinot, kaip būna kokie tokios plonytės, kuprinytės, kol susisuki tokį pundelį ir gali leistis įsidėti ant porą snikerių, vandens ir viskas. Nes nu šitie visi ugnikalniai čiliai, tai nu, oi, čiliai. Indonezijai jie žemė, tai beveik visi įkopim per dieną. Nu tai ten biškį sneksų įsimėti, atsigerti ir užtenka. Tai ten dėl to neverta atystis 5.11 32 litro kuprinės, kad ten atlaikytų tau den, nežinau, 20 kg krūvį. Nes nu vietos tai daug užima. Nėra jinai tokia kompaktiška, gan kietoka, nesusispaudžia. Gerai, tęsim krovimą. Tai čia, kaip ir viskas irgi pabaiga, galim eiti prie elektronikos. Tai dalis dalykų keliaus iš karto ant dviračio vairo, kaip pavyzdžiui mano Garminas ir telefonas. Daug kas klausė, dar vis klausė, koks tai čia nais dėkliukas. Tai čia yra quadlockas. Tai turbūt geriausia, kas yra rinkoje, nors gal vieni tai yra nepatenkinti, bet bendrai tai žiauriai geras, nes tu turi kaip ir keisą telefono ir tuo pačiu laikiklį ant dviračio. Tau nereik nieko išiminėti, tiesiog vienas mygtukas ir nusiema telefonas. Ir vibracijos irgi nėra, tai tas gerai. Taip pat čionais įrankiai, kas po ranka, priekiniam tašiukį GoPro, žibintas ant galvos vakarui, servetėlės ir dar Ledermano įsimėsiu priekį čia, po ranku. Taip pat čia priekį ant dugno galim pirštinės įsidėti, nežinau, gal prireiks, kartais būna šaltoka, jeigu įvažiuoji į kalnus, nes dabar tai karšta aišku, bet ant dugno gali gulėti, jei kas sugers jos drėgmę, tai gerai. Kol kas piniginė irgi priekį, bet manau paskui aš ją kažkur įsikišiu, o pinigus išdalinsiu po dviratį visą. Mano spinelė, tai ją galim dėti šitą skirelį, Sony baterijos, tai čia dažnai jos keisis, tai tegul būna po ranka, kaip ir Skandinavijos kelioniai, ir kaip ir viskas.
magnetas. Dabar liko dronas, powerbankai. Gal powerbankus įdėsiu ir šito dėl viso piktų. Kad tiesiog pliki nesimėtytų tenais tašiukyje. Kompiuteris, tai čia viskas vienam dėkė. Powerbankai, elektronika. Ir būtų gerai kompiuterį kišti. Nors dar powerbankus į kitą. Abiejose vietos pusėse. Nu ir dabar lieka palapinė. Aš žinau, galima dar vieną uždėti. Čia tik atrodo labai įsipūtęs. Jeigu uždėčiau vieną palapinę, tai čia kur kas tas dviratukas mažesnis atrodytų. Bet su šito bus visiškai nepralyjamas. Na ir galim pabandyti dar saulės panelę. Kaip aš įsivaizduoju, kažkaip taip turėtų atrodyti. Tai galima čia užgumos tiesiog. Nu štai, tada sistema. Čia karabinas. Ir čia karabinas už balnelio. O, net jau ir lemputė dega. Geras. Kraunasi, žodžiu. Nu ką. Laidą prasivesiu kažkur į tašiuką, kad ir kad varčianais į tas kišenėlės. Tas kišenės, tai čia jis mano šitas trikojus susiskleidęs. Iš čia laisvai telpo. Aišku, čia eigoje dar minsiu, kažkiek tie daiktai keisis, pasimėtis kitai, bet principas toksai. Jo. Žiūrėsim, kiek tos saulės panelės čia naudosiu, bet net ir per tokią debesuotą orą turėtų krauti. Dokumentai prie savęs kažkur priekį. Nu ir viskas. Tai realiai šitie dar krepšiai gali pasikelti dar va tiek maždaug. Čia dar ta kuprinė išsims, tai čia drąsiai dar gali tirpti nemažai maisto. Dar maisto gali tirpti čianais. Užkandėlių kažkokio. Aišku, taip pat čia per kažkokią stiprią liūtį galiu ir šitą kamerą įmesti ir uždengti. Jau testavau šitą dalyką. Čia dar po yra to tūrio maistui. Tai kaip ir visai ok. Tiesa, dabar galime pasibandyti vėliavėlę uždėti. Nes va, man buvo įdomu, kiek išsikišo. Taip. Maždaug tiek reikėtų. O švieselė, kadangi šiandien priešingai eismo juosta, tai aš važiuosiu kairiai. Mašinos man iš dešinės švilps. Tai prie dešinį pusį ant bagažinės montuosim. Šviesą. Jo, va taip. Turėtų būti ok, jinai gan stipriai šviečia. Plius stengsiu jau kuo maksimaliau tamsiu poros metu nemint dviratuko, nes eismas rimtas. Tai aš tą šviesą net nusimsiu, kad tiesiog nekiltų čianais kažkam noras nusisukti ją. Pas save laikysiu. Va, dabar jau galima sakyti, kad Lietuva keliauja, užkariauja Indoneziją. Gerai, uždedam dar tašę. O dabar dviratis pasiruošęs. Viskas super. Kaip ir panašu šitas mažytis tarakonas irgi pasiruošęs į kelionę. Hey Joe! Vakar pažiūrėjau Joe butas. Sorry, bro.
Džo teko palikti šį pasaulį. Jo, dviratukas jau solidžiai atrodo. Solidžiai. Viskas čia kaip ir ok. Nežinau, kiek sveria, netoli apie 50 kg turėtų būti. Bent tiek sveria Lietuvoj. Kažkas iš tos serijos. Furytė pakrauta. Skros. Taip pat dar kitas lietuvis, irgi vis palaikom ryšį, irgi čionais gyvena. Tai dėl Sumatros salos, nu, pirmoji ta didžioji sala, kuriu keliausiu, tai rekomendavo nusipirkti mečetę. Nes sako, kai rinksis vietą kažkur nakvynį, tai gerai apsipjausi, tai ne, mažiau ten visokių gyvačių vabalų, negu ant viso brūzgyno statyti palapinę. Nu, blemu, galvoju taip, su dviratuku tokiu čia išlėkęs ir dar mečetę. Tikrai ta žodžio prasme per džiunglės. Jau dviratis pasiruošęs į žygį. Aš tikiuosi. Gal nesubirės pirmąją minutę. Visgi ne vienas dviračių meistras prie jo sėdėjo. Padėti surinkti. Taip, tai pasidžiaugų žirgelių galim eiti prie maršruto. Tai vat, kadangi esu dabar Džakartoje, pradėsiu keliauti iš karto link pakrantės, link uosto, kur persikelsiu su keltu į Sumatrą, Bakau miestelį. Miestą čia turbūt. Čia turbūt miestelį nėra, čia visur miestai. Ir pradėsiu varyti palei pakrantę. Ir seksiu taip, kiek maksimaliai manoma palei pakrantę, kur yra keliai. Ir tai važiuosiu į šiaurės vakarus. Čia lankytiniausias miestas turbūt bus Padangas. Padango miestas, jo. Kiek mačiau, aišku, dar yra išlankytinų vietų taip pat ir šitos salos, bet manau nesikelsiu. Ir varau iki pat šiaurės, iki Banda Hačeko. Labai graudžiai žinomas miestas, kai 2000, jei neklystu, 4 metais buvo nušluotas cunamiu per Kalėdas, man atrodo. Turbūt dauguma atsimena šitą įvykį. Ir tada leisiuosi žemyn kitą pakrantę. Ir čia jau bus truputį daugiau atrakcijų. Užsuksiu į Orogutango parką. Paskui taip pat į Medaną. Ir po Medano leisiuosi žemyn. Čia nais bus dar poro lankytinų vietų. Kaimelių ten visokiausių. Ir paskui palei ežerą pakrantę. Ir kilsiu vėl aukštinį, vėl išauksiu pagrindinį kelią. Ir leisiuosi vėl žemyn. Ir dar didesnis miestas bus Džambi. Džambi ir Palembangas. Ir taip pravažiuosiu daugiau negu 5000 km. Tai grubiai šita sala užtruks 2 mėnesius. Jūs mane stebėsit 2 mėnesius, kaip šita sala aš kaposiu. Dar gali keistis kažkiek maršrutas. Tai va, rytoj atvyksiu pas Vytautą. Ten pas jį pagyvensiu kelias dienelės, kol užsibaigs tie visi reikalai su viza. Ir tada leisiuosi kelią. Tai va, dar su juo kažką pasikonsultuosiu ir va, per porą ateinančių dienų visiškai užsibaigsiu maršrutą, gal kažką parekomenduosiu per kažkur kitur važiuoju, todėl šitas beveik galutinis, bet dar su mažais pataisymais gali būti. Ir tada vėl aš grįžtu į Javo salą, bet iki grįžimo aš noriu padaryti turą į Krakatau ugnikalnį, kur ir minėjau. Tai noriu pamatyti jį. Jį turbūt nekopia žmonės, jisai dabar gan žemas, bet jisai tas ugnikalnis, kur prognozuojamas, kad 22 metais gali išsiveržti. Tai aš kaip įsivaizduoju, turėtų būti kažkoksai speedboatas arba iš šitos pusės, iš Sumatros arba iš Javos kažkur. Tai bandysiu išsiaiškinti, kur ir kaip, kad galėčiau tą Krakatau ugnikalnį pamatyti. Čia vienas iš mano tų tokių vinių kelionės. Na ir paskui jau leidžiasi per visą Javą, pro Bandang...
Bandunga ir čianais judu link irgi kai kurių lankytinų vietų, kaip pavyzdžiui Merapio ugnikalnis, taip pat čia bus dar ir urvas, tai tokių įdomių vietų nusimatęs ir toliau traukiu link šitos salos pabaigos, kur sukeltų persikelsiu į Balio salą. Taip pat kiekvienas kelimasis reikalauja turėti COVID testą, tai tenai sakė, uostose būna, ten greitieji tie, per 20 minučių gauni atsakymą. Tada prašaunu pro Balį, kadangi aš Balį jau buvau 2 mėnesius 2018 metais ir visą jį ištyrinėjau, tai čia kažkokių didelių lankytinų vietų nebus, tiesiog pravažiuosiu, gal kažką dar pasimalsiu būdę, aplankysiu savo namų šeimininkę, kur gyvenau tenais. Ir leisiuosi į Lamboką. Lambokas visiškai atvirkščias Baliui, čia žymiai mažiau žmonių, paplūdimiai gražesni. Nu, tokia labai chill sala, tai va, kas nori ramiau pabūti, tai žinokit, Lambokas iš tos pusės geriau negu Balis. Aišku, šventyklų daug nerasit, bet patys paplūdimiai gražesni. Ypatingai gili salos, aš planavau tuo metu 18 metais, aplankyti jas, bet nepavyko, tai manau šį kartą nuplauksiu su valtimi, tiesiog va, yra čianais, matosi keltų, speedboatų maršrutai, tai kažkurią salą apsuksiu kokį ratuką, čia labai jas miniatiūrinės, bet turi realiai pačius gražiausius paplūdimius Indonezijai. Ir tada šausim į vakarų Nusa Tenggara, nemaža sala, tokia pailga. Čianais tų lankytinų vietų labai daug neradau, bet man jie reik pravažiuoti, kad atvažiuočiau, atplaukčiau iki Komodo salos, kur bus Komodo veranai. Tai ką suradau, kad yra keltas iš Bima miesto, bet jisai tik kartą per savaitę vyksta į kitą salą, kuri vadinasi, jau net pamiršau, nu tipo rytų Nusa Tenggara. Į kitą uostą ir iš to uosto tada jau su kitu keltu į Komodo salą. Tai, kad taip negaišt laiko, aš bandysiu įsiaiškinti, ar įmanoma iš šito uosto tiesiog speedboatą gauti. Speedboatas tai tiesiog tokia motorinė valtis, didelė, kur gali ten tilpti nuo 5 iki kokių 15 gal žmonių, gal mažiau. Ten privati, tu ten daugiau žinoma, faktą susimokė, kokius 3 kartus daugiau. Nu, tai tarkim, jeigu keltas kainuoja tau kokie 6 eurai, tai speedboatas kainuoja kokį 20-30 eurų. Ir tada bandyti ne į tą salą keltis, o tiesiai pas komodus, pas komodo drakonus. Atplaukti, ten turas gaunasi, pamatyti ir tada vėl grįžti. Tai ir tada jau šitą patirnėjus aš jau apsisuku ir grįžinėjau dalį kelio to paties maršrutu, nes kito kelio net nėra, čia žiūrėkit, vien džiunglės, ugnikalniai, upės ir panašiai. Ir tada dar tokį ratuką prašaunu. Ir tada vėl grįžtu čia pro apačią, vėl keltas, vėl Bali. Ir tada kitų maršrutų pro apačią, pro Javos apačią prasuku. Irgi stengiuosi palei pakrantę, kad būtų įdomiau ir gražiau ir daugiau nakvynės vietų. Ir vėl grįžtų į Džakartą. Tai čia yra grubiai kokie 5,5 tūkstančio, gal biški mažiau. Tiesą sakant, nežinau, einu dabar paskaičiuoti, kiek čia nais kilometrų. Na, štai atlikau skaičiavimus, čia jau reikėjo ant paprasto Google Maps, nes šiandien šitas žemėlapis tai yra nupaišytas per Google pačius Maps'us, sukūriau žemėlapį. Tai čiandien, pavyzdžiui, kilometrų nerašo, bet jisai įsisaugo, jį galima pasišėrinti. Tai šitas toksai bus mano pradinis, kur bus visą laiką mano telefone, o dabar čia pasiskaičiau kiekvienos salos, tai taip. Sumatra 5, 3, 6, 4 plus Java 2, 6, 5, 7 gaunasi, Bali gaunasi 360 km, Lambokas 281 ir Tenggara
837. Na ir paskui, kadangi čia keltas, ir paskui į Komodo salą, bet Komodo saloj, tai ten dviračio aš neminsiu, ten turbūt nelabai įmanoma, nes yra šansų žūti, kad tave užpultų drakonai, tai ten tiesiog pasivaikšti ir grįžti. Tai viso bendroj sumoj sudėjus visas šitas salas gaunasi 9499. Tai visai gražus skaičiai, turint omeny, kad bus turbūt tikrai kliurkų ir to kilometražo prisidės, tai galima prognozuoti, kad šita kelionė bus apie 10 tūkstančių kilometrų. Kas yra šiaip mano standartinė minime 4 mėnesiai? Tai aš dar net vieną mėnesį ekstra turiu, kas fainai yra. Aišku, nesinori nei labai save spausti, bet ir per greitai nesinori pabaigti kelionės. Tai turbūt, kai jau pasieksiu Komodo salą ir jau prasidės tas grįžimas atgal per visas salas iki Džakartos, nes iš Džakartos išskrendu, tai žiūrėsiu, gal kažką padidinsiu biškį maršrutą, kaip važiuosis. Aišku, čia tropikai, karštis, drėgmė, biškį kitas minimas, bet vis tiek kažkas tokio, apie 2-4-2-5 tūkstančių kilometrų per mėnesį pas mane yra norma, su vloginimais ir panašiai. Jeigu ne vloginčio, tai manau būtų galima sakyti ir drąsiai 3 tūkstančiai kilometrų per mėnesį. Kažkas tokio. Su visais polsėdiniai čia pas mane gaunasi. Bet čianais bus ir ugnikalnių kopimai 1-2. Taip pat va, tokių visokių lankytinų vietų, kur gal kažkur pasimsiu tiesiog Airbnb, kad dviratį palikti, užrakinti. Ir galėčiau ten nueiti į kažkokį muziejų ir ten, nežinau, kažkokį parką. Kad nereikėtų to dviračio ten laikyti prie žmonių minios prirakinto su visais daiktais. Tai tokių dienelių tikrai iškris, kur, nu, tokio ir polisio ir šiaip turistavimo. Tai manau kažkas ir bus apie 10 tūkstančių kilometrų ir gal kokie 4,5 mėnesio, gal ir 5, nežinau. Čia daug niuansų gali atsitikti, dviratis suges, nesuges, kažkas atsitiks, neatsitiks. Čia, bet tai preliminariai, tai kažkas turėtų būti tarp 4-5 mėnesių, taip kaip aš ir planuoju. Tai manau, šitą maršrutą aš rytoj dar gal su Vytautu apžvelgsiu, pasižiūrėsim ir būsiu jau pasitvirtinęs ir manau, aš jį pasidalinsiu, pabendrinsiu, yra mygtukas bendrinti, tai kokiam Facebook'e įmesiu ir galėsit kiekvienas pasižiūrėti šitą maršrutėlį, gal kažkam pravers ateityje. Ten visų top, ta prasme, visų ten lankytinų vietų, tai nesidėliojau, nes vis tiek tada gautųsi visiškai zigzagai ir tada būtų kelionė ne 4 mėnesiai, o 8. Su motoroleriu ok, bet kai su dviračiu nustengiasi daryti perimetrą ir kad kas pakeliui tą biškį aplankai. Nėra čia tas master planas, kuo tu aplankytum viską, kas lankytinu Indonezijai, bet tikrai čia bus daug vaizdų. Tai va, dviratukas paruoštas, pietus pavalgyti, kilometražas suskaičiuotas, tai kaip ir dienos pagrindinės misijos įgyvendintos. Einu dar siūstis muzikos toliau. Ir manau, šiandien užtenka, ką čia išsiplėsti, viskas tvarkingai. Užmušiau dar vieną tarakoną, va. Tai diena, good, įsibėgėjo, pas jūs jau 9:30, įkelsiu fotkyti į Instagramą, kas neseka, pasiekit. Ir susitiksime rytoj jau ant dviračio, nes aš minsiu iki Vytauto namų 20 km miesto kitoj daly ir ruošimės didžiai kelioniai. Čiau.